Labas, nežinai kaip sukurti video į TikToką ar į YouTube Shorts? Lik po šio video, aš tau parodysiu kaip tai padaryti visiškai nemokamai. Sveiki visi, štai ir aš vėl su šiokiu kitu video ir va nekreipkit dėmesio, kas dabar pas mane kambarį, tai dabar nes ir pas mane pasikeitė vėl aplinka. Kaip jūs žinot, buvau bute ir dėl kelių priežasčių teko man vėl grįžti savo vadinamą dzirevnę. Plius tame būti ten, kur aš buvau su mane nuomos ir antrą išėjau iš darbo, trečią radau darbą, bet važiuosiu į ūsienį uždarbiaut. Tai va. Tiek tokios trumpas naujienas, kaip ir keliaunam prie video. Tvarėm prie mano kompo ir gerai, pirmai parodau iš kur ir kaip atsisiųst. Tai varom į savo browserį ir suvedam DaVinci. DaVinci Resolve paspaudžiam čia ir štai ši programa, kuri yra mokama ir taip pat ir nemokama. Jeigu jum mažai funkcijų, jūs ten tipo kaip promontuotojosi visą kitą, aišku, galima nusipirkt ir kad daro daugiau funkcijų visą kitą. Bet kai esame daily tokie montuotojai, kuriem reikia apkarpyti, kai ką įdėt ten minimaliai, tai mums užtenka ir pačios nemokamos versijos. Mums jos kaip ir tikrai minimaliai užtenka. Tai va, paspaudžiam Free Download Now ir DaVinci Resolve Studio, tai čia galima ją atsisiųst, bet ji čia bus kaip ir mokama versija, nes čia galima ir be registracijos, bet ji kaip ir nusipirkus prasys produktėjus, tą tipo serialo numeriaus, kad jie galėtume ją naudot. O kaip jūs patys matėt, ji yra mokama. Tai einam į Freedom Lounge, DaVinci Resolve 18.5, tai dabar jau yra 18.6 nauja versija. Ir tame, kad ją atsisiųst, mums reikia visų pirma užsiregistruoti. Tai mes vedam vardą, pavardę, kompanijos nereikia, tai e-mailas, telefonas, šalis, adresas, miestas, kaip čia priklauso, užsiregistruojam ir viskas, mes ją ir turim ir ją atsisiunčiam. Kai mes jau esam tą programą atsisiuntę ir ją susinstaliuojam ir mes ją turim čia. DaVinci Resolve. Ir mes ją atidarom, dabar jinai kaip ir yra 18.6, jau nauja versija atsinaujino. Ir kai atidarysiu pačią programą, nebus va šitų, nei mano šitų, va prisipa, bus kaip ir tuščia, nieko nebus. Mums ko reikia, arba sukur patiems video, arba kas labiausiai aktualiausiai yra žmonėms, tai shortai ir TikTokai. Tai kaip ir mes paspausim New Project, ten gali būti ten pavadinti ten TikTok arba ir taip toliau, aš vėliau šitą ištrinsiu ir mum dabar reikia Project Manager Settings. Mum reikia padaryt TikTok, tai 1080 ir 1920. Va, ir kaip ir frame per second mes padarom 60 per sekundę ir paspaudžiam save ir viskas. Parodysiu, kaip tas visas montavimas vyksta. Ir štai va, mes kūrėm video TikTokui ir kaip mum padaryt, kad būtų be kameros, tai galima įsprast. Mum kaip ir padaryt mistiko, jubistiko vyksta.
čia VZ be kameros ten ir be nieko, tai čia kaip ir yra ten zoom, va centruot, visa kita ir ir voilà. Bet yra ir youtuberių, streamerių ir dar ko, kad ir ne tik būtų video, bet ir kad ir tavo facecam ir kaip tai padaryt. Tai va, easy hebra. Tai va, paspaudžiam šitą, laikom alt. Ir paspaudžiam ant to video, ne ant garso atakelio, o ant video ir padarom kopiją. Ir bam, turim. Ir padedam ją viršui. Ir tada mum reikia pirmai padaryt kamerą. PVZ, va čia mano. Ir juos taip padarom, čia va zoom, pazuminam. Padarom va į vietą, padarom, kad čia šiek tiek va būtų kamera mum. Gal kiek biškai per daug sakyčiau. Ir tam. Ir va, ir kamera yra. Ir dar vieną dalyką esu išmokęs, radęs, kai pas mane yra ekranas 2560 ar 1080. Vo. Mes kai streaminam per Streamlabs arba per OBS, tokie kaip ir lieka juodi rėmai. Ir kaip mum juos atsikratyti per tą montavimą, kad mum juos neliktų. Ir keliaunam čia, kur yra video ir yra cropping. Ir va šita va funkcija leidžia nukirpt tas, kas mums nereikalinga. Ir žiūrėkit kaip yra. Oba, tai padarysim. Viens. Ir dabar mum reikia dabar ir dabar biškelį mes padarom taip. Čia, aišku, hebra, čia reikia biškį pažaist. Ir voilà, hebra. Ir štai ir toko arba šorto video padarytas. Ir nereikia jo nei kažkokių papildomų prenumeratų pirt, kad specialiai, kad sukurt ten video per TikTokus, visa kita. O čia tiesiog naudojant nemokamos programas kaip DaVinci Resolve. Ir kaip čia minimaliai apkarpyt tiesiog ir kaip padaryt. Kai viską mes padarom, tiesiog baigiam, paspaudžiam čia va. Ta tipo kaip raketa. Ir čia bla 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 pavadinimas. Location tipo desktop. Ir taip. Mum dabar reikia, kaip sakant, mum reikia dabar auto formato. O ne, kaip mum dabar įkelt. Quick. Mes paspaudžiam MP4 arba follow, arba mums reikia, kad geriausia kokybė būtų. Čia gal reikia dar patestuoti, bet spaudžiam MP4, 60 frame per second ir galima paspaus automatiškai, tai čia best, o jeigu norite, čia galima patiems tuos bitrate'us pasidaryti, tai čia galima kaip ir 150 tūkstančių bitreito. Nu ką daugiau nereikia, nu kaip ir nieko daugiau ir nereikia. Ir paspaudžiam add to render ir čia va atsiranda stulpelis dešinėje, stulpelis, ir paspaudžiam render all ir viskas. Tai va kaip ir hebra, baigėsi montuot video ir dabar kaip mum tą pasižiūrėjo dabar tą visą kitą ir mūsų vadinamas video paruoštas TikTokams arba shortams. Easy. Ant bot skraido.
Tai va, Hebra, tai nežinau, ar buvo šitas video naudingas ar ne, tai jeigu buvo naudingas, nepamiršk paspaust like tą apačioj like mygtuką ir subscribe mano YouTube kanalą, jeigu buvo naudingas ir norit ateityje kažkokių dar tipo pamokančiųjų video iš manęs ir kažką tokio, tai iš manęs tieks, tai gero vakaro, gero poilsio, ką visiems iki, aš Aus Hebra.